ten apačioje nieko nėra. Tu įsitikinęs? Jis įsitikinęs. Štai jis sėdėjo prie vieno stalo su tuo vyriškiu. Sustokit. Reksai, vykis. Slėpkis. Gulėk čia. Ginklą. Gydytoja. Greičiau gydytoja. Kas jam? Šuo irgi sužeistas, gal vėliau ir jo pasirūpintum. Pažanga. Bomba Stefano aikštėje. Štai du pasai. Radau pažuvusį. O šitas nieko neturėjo. Tiksliau pasakysiu tik rytoj rytą. Na gerai, šį vakarą. Beje, kuo vardu šuo? Reksas. Reksai, ateik. Eik, juk neliksi čia amžiams. Kas dabar dirbs su šuniu? Sunku pasakyti. Kartą jau buvo panašiai. Šuo taip ir nepriprato prie kito žmogaus. Ji net apėmė depresiją. Ir turėjome užmigdyti.